kaip sako hidravimo specialistas profesorius Daniel Martinas, genetiškai hidravimai yra tokie patys kaip žmonės. Esame tos pačios melodijos variacijos. Tiesa, viena variacija, nors ir be stuburo ir centrinių smegenų, geba nemirdama atsinaujinti. Viduržemio jūroje ir vandenyse aplink Japoniją paplitusios mažytės medūzos turi toksis dorne, grinosios veikties geba išvengti, išsvalusios medūzos vėl virsdamos politikus ar jų kolonijos. Kitaip tariant, jos jaunėja iki embriono stadijos. Tad mokslininkai ją tarpusavyje pakrikštėjo Benjamin Button vardu. Iš polipų jos vėl pamažu subręsta iki suaugusių medūzų ir taip be galo. Šis procesas, kitaip vadinamas, transdiferenciacija. Vienų ląstelių virsmas kitų tipų ląstelėmis. Mark Dodd, difference. The jellyfish float in the bay showers like schools of clouds, a dozen identical. Is it right to call them creatures? These elaborate sacks of nothing? All these scenes shape and shifting, and though a whole troop of underlined cousins go about their business within a single wavespan, everyone does something alike. This one, a balloon, open on both ends, but swollen to its full expanse. This one, a breathing heart. This, a pulsing flower. This one, a rolled condom, or a plastic purse swallowing itself. That one, a Tiffany shade. This, a troubled parasol. This, submarine opera's all subterfuge and disguise. Its plot, a fabulous tangle of hiding and recognition. Nothing but truth. Nothing but something forming itself into figures, then refiguring. Sheer ectoplasm, recognizable only as the stuff of metaphor. What can words do but leave what we know to what we don't, as so form a shape, which shrinks and swells, configures or collapses, blooms, even as it is described, into some unlikely marine chiffon, a gown for Isadora. Nothing but style. What binds one shape to another also sets them apart. But what's lovelier than the shape-shifting? Transparence of lightning as clear, undulant words. We look at alien race, unfettered by any determined form, and we say balloon, flower, heart, condom, opera, lampshade, parasol, ballet. Here how the mouth, so full of longing for world, changes in shape. Iki šiol mokslininkam taip ir nepavyko nustatyti, kokiu būdu ši diferenciacija vyksta, kaip ląstelės transformuojasi nemirdamos. Medūzų paslaptis ne mūsų žodžiams, ne mūsų metaforoms ir kalboms. Tiesa, mažosios medūzos virsmas polipais turi savo kainą – stresą. Polipais iš suaugusios medūzos jos virsta tik tuomet, kai patiria stiprią įtampą bei diskomfortą iš aplinkos, arba vienokius bei kitokius tiesioginius žalojimus. Stresas atneša atsinaujinimą. O štai kitai melodijos variacijai stresą kelia tai, jog net ir apsiginklavimo šiuolaikinė laboratorijos įranga neįveikia užsispyrusios medūzos paslapties. Regeneratyvinė medicina, o su ja ir koja, ar veikiau ląstelė, judant audinių inžinerijoje, ląstelio atsinaujimą bei jų potencialą virsti kažko kitu, skuba paversti apčiopiamais dariniais. Šios tyrinėjimo sritis dirba su žmogaus ląstelių, audinių ar organų inžinerija, regeneracija bei pakeitimo organizme, gražinant jiems jų normalią funkciją. Šiame lauke kuriamas pažadas inžineriškai atkurti pažįstus audinius ar organus, stimuliuojant paties organizmo atsinaujinimo mechanizmus, o taip pat auginti audinius bei organus in vitro, tai yra laboratorijoje, atskiriai nuo paties kūno. Nors audinių inžinerija ir regeneratyvinė medicina jau sėkmingai sukūrė ir užaugino odos paviršius, raumenų darinius, sąnarių kremzles ar šlapimo pusės, žmogaus širdis, kaip visuomet, išliko didžiausių iššūkių.
reikėtų širdis, tiesiog nepajėgia išstumti ir varinėti kraujo. Tačiau ar pulsuojantis širdis nepanašyta per vandenį besistumiančius medūzos kūną? Kalifornijos technologijos instituto bei Harvardo universiteto mokslininkai šį panašumą pavertė naujo ir daug žadančio dirbtinio organizmo veikimo principu. Medūzos virvutės, kitaip elegantiško graikiško vardo efyros, kūną jie pavertė sintetinio medūzoido pagrindu. Efyros kūno forma buvo atkurta iš silikono, ant kurio vėliau buvo užaugintas nesuaugusio žirklės raumenų ląstelių sukurtas audinys. Šis mažutis, vos 1 mm biosilikoninis kūnelis, panardintas į tetrį lėkštelį su skysčiu ir pajungtas lengviems elektriniams impulsams, ėmė judėti lyg tikra medūza. Susitraukė, išsiskleidžia. Susitraukė, išsiskleidžia. Kaip efyra vandenyje, kaip širdis kūne. Pastangų nereikalaujantį medūzų choreografiją gali tapti mūsų dirbtinių širdžių plakimų. Vienas iš pagrindinių regeneratyvinės medicinos taikinių – senėjimas. Kai kūno susidėvėjimas įmamas traktuoti kaip liga, nemirtingosios medūzos turi toksis dorno, keliamas lengviaužiškumo pažadas, įgauna naują vertę. Tiesiog nuo to žodžio prasme. Prekyba biologiniais pažadais, ar tiksliau pažadų pažadais, yra tai, ką tyrinėtoja Melinda Cooper vadina embrioninę ateities sandorių rinką. Medūzos ląstelės atsiduria vienoje rinkoje su žmogaus embrioninėmis kamieninėmis ląstelėmis. Tačiau tai ne vien jų biologinių kūnų įtraukimas į rinką, o šių kūnų potencialą. Embrioninės kamieninės ląstelės gali praktiškai neribotai daugintis ir virsti visų tipų specializuotomis ląstelėmis. Tad jos yra karščiausias, nors etiškai ir sudėtingiausias biotechnologinių tyrimų objektas. Knygoje Gyvybė kaip perteklius, biotechnologija ir kapitalizmas neoliberalioje eroje Melinda Cooper atsako, kaip kapitalizmo perėjimas iš industrinės fordizmo eros į vėlyvąjį finansinį kapitalizmą, kuriame pirmą vietą užima ne prekyba apčiuopiamų dalykų akcijomis, o ne apčiuopiamos tų dalykų ateities sandoriais, paveikė biotechnologijų industriją. Pasak Cooper, tai, kas siekia sukurti kamieninių ląstelių mokslas, nėra potencialus organizmas, net ir netam tikro tipo ar skirtingos ląstelės, bet veikiau pats biologinis pažadas, esantis gimstančio transformacijos būsimą. Panašiau tai, jog jis siekia atrasti sąlygas, kuriomis šis biologinis pažadas tampa savigeneratyvus, savrankiškai besikopintis bei savaime atsinaujantis. Jis nori kultivuoti tokią embrioninę kamieninę ląstelę, kuris sugebėtų nuolat save generuoti savo pačios potencialą, tam realizuotis teatrinės gyvybės formą. Kitaip tariant, šiuolaikiniai biomokslai siekia nekomodifikuoti biologinę gyvybę, bet supratinti patį šios gyvybės virsmą į spekuliatyvę perteklių svertę. Kaip ir finansiniame kapitalizme, taip ir biomoksluose. Spekuliacija tampa produkcijos šerdimi. Štai vienoje srityje spekuliacijos jau monopolizuotos. Kompanija Gero, besispecializuojant ląstelių senėjimo bei regeneratyvos ląstelių nemirtingumo tyrimuose, monopolizavo embrionų kamieninių ląstelių rinką JAV. Ir nors kol kas nėra per didelio pelno dalių nenuspėjamumo, patys produktai neatnešė ypatingo pelno. Svarbiausia jų investicija – potencialios ateitis. Tai yra, ši kompanija turi intelektinės teisės visų išradimų, kurie tyrimams bei eksperimentams pasitelkia geros produktus. Tad kad ir kokios nenuspėjamos būtų gyvybės formų ateitis, jos jau užkartus iš anksto kapitalizuotos. どうしたらいいのか伺いになったのかよかったな。いいよ、こういうのです。
すごい惜しみのあえていいけど、早速かぶり染めをしていません。やはり落ち着くところに落ち着かせてみないと本当の感じがつかみにくいから。暑いでしょうけど我慢してください。こうやって少しずつやる気もありますので、ゆっくり唇を最後に引いてみてください。はい、お待たせしました。しばらくどうなると思っていろいろと表情筋を年齢にふさわしいシワを刻み込んでやるというか、ここまで変にのっけりしていて、いかにも自然です。もう一度口を戻してみて。はい、いいでしょう。あとはおしゃべりするなりなんなり自由にしていただいて結構です。そうすると、今日は接着剤に感染を収縮させる薬を入れたいです。最初は幾分息苦しいかもしれない。皮膚呼吸が完全に妨げられた。Kol mažosios nemirtingos medūzos galbūt dar nesuvokė savo vaidmens žmogiškose ilgaamžiškumo paieškose, jų kūno ląstelių ir ląstelės įtraukimo biokapitalizmo pažadus. Pasakiniai arba kartuodegiai krabai dėl to stresuoja kur kas rimčiau. Dėl ypatingų antiseptinių savybių mėlynas šių aristokratų kraujas tonomis nuleidinėjamas medicinos tikslams. Pabūti vandenynuose ar surinkti jų auginimo fermose, pasakiniai krabai vežami į kraujo išgavimo centrus, kurie visai nesavanoriškai paukoja apie 30%
Nors vėliau, galbūt net ne visuomet, gražinami atgal į savo buvusias teritorijas, neretai dėl patirto streso nemenka dalis jų neišgyvena, o patelių teisingumas būna kur kas nukrytas. Gyvosiomis fosilijomis vadiname gyvūnai, po truputį nyksta mūsų ilgamžiškumo vardan. Stresas atneša atsinaujimą. Galbūt šių ateiviškai atrodančių krabų aristokratų ir nemirtingų narkuzų dėka pamažu patys galėsime vadintis gyvosiomis fosilijomis. Pabandi šešiais pirštais, esi nėščias sterblinis,
So this is part of Chumas Kigamas, so a pilba kishinanya. Pinigai davamas po labai jos leidė, bet jų visada buvo per mažai. Tada kažkas kvailys sugalvojo pirmadienį, antradienį ir taip toliau. Kiti atsisakė patikėti ir buvo pažadinta TV studijoje. Salvadoras Dali ištremtas į stabilių daiktų pasaulį. Kai visas pasaulis yra vidinis, nėra kada ginčytis dėl tiesos ar kitos nuobodybės. Tada, galbūt dėl minėto nuobodulio, buvo pripažinti pirmadienį. Antradienį planeta prarado savo galias. Čia kaip ir viskas, bet kadangi baigėsi liūdna, aš dar pagarsiu sieną strutnelį iš vidurio. Pavyzdžiui, pabandė šešiais pirštais, esi neišės tarplinis, su visas pramušiamas knygomis savo pilvo kišenį. Ačiū Jums. Slaptų nežmogiškų gyvybės galių ar kitų rūšių kūno elementų pasitelkimas mokslininkus paverčia šiuolaikiniai šamanais. Ir vieni, ir kiti siekia peržengti duotus biologinius apribojimus, peržengti uždaro kūno ribas. Tik vieni pasitelkia energijas, kiti ląsteles. Vienų įrankį kaukės, kitų mikroskopų. Kūno tiesimiai už biologinių kūno paviršių, išorė. Kaip išorėje augantis audiniai ar organai, buvusių kūno dalis, tačiau įgavusios autonomiją. Zombiai audiniai ir organai. Be smegenų, be sistemos, generuojantis gyvybės perdėlį. Organai be kūno. Šamaniškos kaukės be šamanų. Kokius frankenšteiniškus darinius sukurtų šie audiniai su nežmogiškos regeneracijomis galimybėmis? Ar jiems pavyktų ištrūkti iš biokapitalizmo audinių ekonomikos? O gal jie turėtų nepaaiškinamą planą, kaip tos tonos medūzų, vis dažniau užkimšančios prie vandenynų įsikūrusių atominių jėgainių reaktorių aušinimo sistemas? Šylantis ir aukštėjantis vandenis ir mažėjantis medūzomis besimaitinančių žuvų kiekis vandenynuose. Tikros šiltnamio sąlygos jų sparčiam plitimui. Kintančios vandens struktūros ir temperatūros plukdo medūzas į naujus vandenis. Medūzos krauskos. Užkimšti reaktoriai, užkimšti žvejybiniai tinklai, užkimšti vandenynai. Medūzų armagedonas. Bet jei paklausytume hidrofeminizmo idėją ir savo kūnų suvoktume kaip skysti milžiniškoje hiperjūroje, tokius ir tuo pačiu uždarus, unikalius ir bendrus, besimaitinančius kitais kūnais ir atiduodančius savus, tuomet bendra ar interbūtis galėtų tapti ne apropriacijos kai uzurpacijos, bet bendradarbiavimo būtis. Galbūt suvoktami save labiau kaip medūzas, permatomas, plaukiančias pasroviui, bet gebančias atsirinkti tinkamas sroves, galėtume išmokti priimti tuos naujus autonomiškus technobiologinius lygius, kaip lydėverčius veikėjus. Medūzos jau ir taip įtrauktos į mūsų ekonominius ir technologinius pasamražus. Tai tie želatiniai kūnai nutrauks mūsų elektros tiekimą. Tačiau tai ateitis, tai spekuliacijos, ant kurių galima statyti ateities sąmonių rinkų. Dabar mes statome už nežmogišką regeneraciją, už nemirtingąją turitoksizmą.